Čia Kamilė. Gerų dramų jai niekada nebūna per daug. Romui taip pat patinka dramos. Veikia geriau nei bet kokios ramunėlės. Ula ir Jeva žino, kur rasti filmukų bet kurio amžiaus vaikams. O kai Jonas pamato, ką įkvepiančiu, joks nebandykite to namie, jo nesustabdys. Žiūrėkite, kaip jums patinka. Daugumos pamėgta išmanioji Teo televizija tapo Telia. O dabar užsisakykite ją ir be ilgalaikių įsipareigojimų. Telia. Daugiau laisvės, daugiau gyvenimo.